Turėdami tokį vieną iš pigiausių vartų pultelių mūsų rinkoje, galime irgi nurašyti HR Matic pultelį. Visų pirma, jame tiesiog atidarysime įrašymo režimą, paspausime pirmą mygtuką ir keturis kartus paspausime antrą. Vienas, du, trys, keturi. Tuomet paspaudžiame tą mygtuką, kurį norime nurašyti. Matome, LED pradėjo mirksėti greitai, kodas priimtas ir paspausime tą mygtuką, į kur norime išsaugoti. Kodas yra išsaugotas ir jau turite naują veikiantį pultelį.